Ukmergė gyvenimo uostas, laikantis mūsų šplono, trapaus, šilto, žvilgančio nematomo siūlo, pririšto prie mūsų širdies. Galbūt tas siūlas slėniuose nusėdęs rūkas, paukščio gailus klyksmas, gal sužydėjusio sodo gražumas ar užgimusi žmogaus sieloje muzika. Gyvename čia, senelių, tėvų išsupuoti, turėdami savį dainą, šokį, muziką, perduodami, tausodami, kartuodami viską, kas mums šventa. Taip ir gyvenime. Ir gyvenkime, kad išliktų mūsų namai šitoje žemėje, kad mūsų vaikai vienas kitą atpažintų iš žodžio, iš darbo, iš maldos, kad sutiktume kiekvieną kaip svečią, nepagailėdami niekam, padėk Dieve ir ačiū. Didžiuokime tuo, kad esame ukmergiškiai. Labą dieną, brangūs šokėjai, šokio mylėtojai ir gerbėjai. Šią nuostabią pavasarišką popietę susitikę pas mus trečiajame liaudiškų šokių festivalyje susitikime prie Eglūno. Šis festivalis šiandien mums labai ypatingas. O kodėl? Nes mūsų mylimas miestas Ukmergė švenčia 690 metų jubiliejų, kas buvo akcentuota renginio pradžioje operatoriaus Kęstučio Zabielos filme. Šia proga rajone vyksta ir dar vyks be galo daug renginių. Ir šį liaudiškų šokių festivalį egluniečiai patys švesdami penktąją veiklos sukaktį skiria festivalį Ukmergėje. Dar norėčiau paminėti dar vieną priežastį šio išskirtinio festivalio, jog 2023 metai yra paskelbti Aukštaitijos metais. Taip pabrėžiant, 700 metų nuo pirmojo reikšmingo Aukštaitijos vardo pagarsinimo tarptautiniai erdvėjai. Va, kokie skambų žodžiai, džiaugiamės aukštaičiai, nors mes žinome, kad mes turėsim svečių ir žemaičių, norim, kad pasidžiaugtų ir jie kartu su mumis šiandien. Tai štai, brangieji, toks reikšmingas mums tikrai festivalis. Ir šiandien mes siūlysime jums mėgautis iš ties puikių reginio, neišpasakyto grožio liaudiškus šokius, nuo polkos iki fokstroto jums dovanos ir ukmergiškiai, ir mūsų festivalio svečiai. O į susitikimą jų tikrai atvyko nemažai. Dabar, kadangi tai yra ir 5 metų jubiliejus mūsų šaunaus, puikaus kolektyvo Eglūnas, šiek tiek pasidalinsiu trumpai apie tai, kaip egluniečiai gyveno tuos metus, vadovaujami puikios, darbščios, kūrybingos ir pakankamai reiklios vadovės Virginijos Butvilavičienės. Kolektyvo žmonės nuoširdžiai atsidavė liaudies šokiui, jo puoselėjimui. 5 metų jie šoka, bendrauja, draugauja, ne tik scenoje, bet ir už jos ribų. Eglūnas visada aktyviai dalyvauja visose rajono renginiuose, šventėse, tačiau su malonumu vyksta ir svečius, kur susiranda bičiulių. O juos, žinia, galima pasikviesti ir į savąjį gražų festivalį susitikime prie Eglūno. Sunkus ir alinantis darbas duoda vaisių. Davė vaisių ir egluniečiams. 2018 metais kolektyvas jau yra kulikinės dainų šventės vardantos dalyvis. Smagiai šoko Aukštaitijos regiono dainų ir šokių šventėje šimtmečio skrine bei respublikiniuose festivaliuose. Trepsis, Kaziūnės suktinis, sukasi tris kartos,
na ir dar kituose. Kartu su kitais rajono kolektyvais dalyvavo rajono pristatyme LRT laidoje Duokim garo. Na, tikriausiai pats laikas man nustoti kalbėti ir jūsų dėmesiui kviesti šokiui patį eglūną. Ogi ką jie pašauks? Gražų puikų šokį. Šleivinė.
kokiai šventė jį buvo. Mūsų namus net keliauja svečiai iš visos Lietuvos pagerbti mūsų šaunų kolektyvą. Taigi sakoma, kad svečias į namus, Dievas į namus. 690 metų mūsų Ukmergiai. Tai daugiau kaip 690 kartų kurie šitą miestą, bet svarbiausia, kad kiekvieną kartą iš kartos į kartą nešė tradicijas, kultūrą, šokį ir dainą. Ir aš labai džiaugiuosi, 690 metų nebūtų tokie svarus, jeigu ne prieš 5 metus startavęs naujas Eglūno kolektyvas paplokė. O kadangi šiandien daug svečių kolektyvų, mes suprantam, kad kolektyvas niekada negalės gerai gyvuoti, jeigu mes neturėsim, galima sakyti, šventų žmonių, tai yra kolektyvų vadovų. Ir noriu sceną pakviesti ir pasveikinti ir padėkoti Eglūno kolektyvo vadovę Virginiją. Ukmergės krašto ir Lietuvos tradicijas. Tai jums sveikatos, ukvatos ir Dievo palaimos. Ir dar kolektyvas kažką nori. Mūsų gerbiamoji, mūsų mylimoji vadovytė, mūsų vadovė, mes norime na savo kolektyvą padovanoti šitą angelą. Todėl, kad šitas angelas simbolizuoja mūsų vadovę. Jis mus saugo, globoja. Ačiū jums labai. Na va. Tai mėloji vadovė, pasidžiaukite dabar tyliai ir žiūrėdama, kaip jūsų kolektyvas šoka šiandien. Mėlėji, ačiū jums labai. Tęsime šitą puikų festivalį. Na taip, visi žino, jog tai yra suaugusių festivalis. Suaugusių liaudiškų šokių kolektyvų festivalis. Tačiau, na kaipgi nepasikvietus pagražinti, palinksminti ir mažuosius šokėjėlius, juk mes Ukmergėje taip pat turime jų. Ir vat netrukus jūsų dėmesiui atvyko Eglūno pasveikinti Užupio pagrindinės mokyklos liaudiškų šokių kolektyvas Riešutėliai, vadovaujami Ramunės Radzevičienės. Ne šiaip Ramunės Radzevičienės. Mes visi ukmergiškai žinom, jog tai puiki pedagogė, šokių mokytoja. Oi, daug kartų dalyvavusi dainų šventėse, moksleivius ruošusi. Ir ji yra pasirodo Virginijos Butvilavičinės ugdytinė. Pradėjo Virginija darbą dirbti ir iki šiol, vat, jos pamokos, jos, aš įsivaizduoju Virginijai, labai malonu šitai girdėti, kad kažkas vis tiek, kažkokią sėklą pasėjau ir štai ji subrendo. Tai labai nuoširdžiai kviečiame Riešutėlius į sceną. Kur tie mūsų Riešutėliai? Plojimais kviečiame Riešutėlius.
va, kol sugrįš, aš jums visiems pasakysiu, jog jie pašoko tokį puikų šokį, gintariniai riešutai. Riešutėliai, kviečiu jūs į sceną, kur jūs pasislėpėt. Ir vadovė Ramunė Radzevičienė. Norim jums padėkoti, kad mylite liaudies šokį. Ir thank you.
panevėžiečiai. Šokio ansamblis Linas, įkurtas 1980 metais, jį įkūrė meno vadovė Lietuvos kultūros žymūnė Zita Rimkuvienė. Linas puikus vienminčių sambūris atstovaujantis Aukštaitijos regioną, o jos visus vienyje meilė tautiniam liaudiškam šokiui, tradicijų puoselėjimui. Šią vasarą Linas žada atstovauti Lietuvai 58-oje Europijadoje, Gotos mieste Vokietijoje. Tai linkime jiems puikios, smagios kelionės. Na, o jis jums ruošęs, Linas, du šokius. Paparčių kadrinį ir padekaterį. Gražu žiūrėjimo. Paparčių kadrinių. Pirmas triopas.
dalykas. Matot, atskiruose miestuose vadovė puikius kolektyvus išugdė. Dabar rodysim jums šoks Kėdainių liaudiškų šokių kolektyvas Lankėsa. Tai taip pat kolektyvas puikiai visur aktyviai dalyvaujantis įvairiuose renginiuose, festivaliuose, tarptautiniuose konkursuose ir visose Lietuvos dainų šventėse. 2009 metais šis kolektyvas pelnė nominaciją Aukso paukštė. Na, tai tikrai labai sveikintinas ir kolektyvui, ir vadovui. Tai yra už didžiausius nuopelnus yra duodama. Kaip kolektyvo kredo, šokis mūsų jaunystės sparnai. Na, mėlėjai, įrodykit, ar tikrai sparnai. Na, o kolektyvas jums pašoks du šokius. Pasveikinimą ir dabrikinę polką.
bendruomenės socialinių paslaugų centro liaudiškų šokių grupė Šimtas žiedis. Šiai grupė vadovauja Rūta Januškevičianė. Tai taip pat yra puikus ir Eglūno, mūsų Eglūno, Ukmergės kultūros centro Eglūno draugai, bičiuliai. Daugelėje festivalių, švenčių, jie kartu susitinka, pabūna, vienas kitą labai gerai pažįsta ir labai vienas kitą myli. Taigi tai kolektyvas taip pat ne tik aktyvus visuose renginiuose, festivaliuose, tačiau Šimtažiedžio yra pagrindinis tikslas įjungti į kolektyvą kuo daugiau regėjimo negalę turinčių žmonių, propaguoti ir vystyti liaudies šokio tradicijas, puoselėti tautinę kultūrą. Taigi, kol mūsų širdis plazda ir plazdės, Šimtažiedis žydi ir žydės. Jūsų dėmesiui du Šimtažiedžio šokiai – paslaptingasis ir skaisgijos polka.
klausimas polka. Ar tikrai smagu? O jau kaip sunku šokti jas, ar ne? Tikras sportas. Vat nereikia visiškai į sporto sales eiti ir kažko. Ateikit, burkitės į liaudiško šokių kolektyvus. Polkutės, trypkit ir vargo nematysit. Lieknos būsit, gražios visas. Va. Dėkojame šiam puikiam kolektyvui. Na, o žinokit dabar, šoko nuo pat pradžių aukštaičiai, pagaliau sulaukėm ir žemaičių. Iš Tauragės puikaus kolektyvo Vėjava. Na, pas mus ne taip jau dažnai ir atvažiuoja žemaičių kolektyvai. Tai jau mes džiaugiamės visais kolektyvais. Ale, vat, kitoks, nu, žemaitis šiek tiek kitoks, tai vat, atvyko ir mes tuo labai džiaugiamės. Tauragiškiai, tai yra kolektyvas, kaip sakiau, Vėjava, jam vadovauja puiki vadovė Alma Rumšienė. Kolektyvas taip pat yra apdovanotas aukso paukšte. Labai džiaugiamės šiais nuopelnais. Kartu jie daug keliavę. Ir kolektyvas pakankamai jau, galima sakyti, garbaus amžiaus. Bet vis dar tęsia savas tradicijas, visur dalyvauja, visur važinėja, visur jų laukia. Na ir mes pagaliau sulaukėm. Tiesiog nebešnekėsiu, jų kredo, ten kur šokis ir daina, amžių ten ribų nėra. Jūsų dėmesiui į Lakiškių mazgytinis ir dirižablis. Thank you.
šiol buvo visi mūsų Lėdrūno jau bičiuliai, kurie vieną ar kitą kartą pas mus jau lankėsi. Na, o šitą kartą dabar atvykę pas mus pirmą kartą mūsų scenoje šoks kolektyvas iš Utenos. Tai labai prašysiu didelių plojimų šiam kolektyvui, nes matyt, galbūt kaip pirmą kartą, galbūt ir ta scena šiek tiek baimės suteikia. Juk pirmas kartas visada kažkoks neramus. Taigi pristatau Utenos mokytojų liaudiškų šokių kolektyvą Levendra. Šis kolektyvas jau prieš 39 metus pradėjo savo veiklą. Bėgo metai, keitėsi žmonės, kolektyvas sustiprėjo. Per visus metus buvo daug surengta ir koncertų, ir šalyje, ir už jos ribų. Daug festivalių prašokta, visose dainų šokių šventėse koncertuota, su programomis laimėta nemažai konkursų. Na, o šiandien kolektyvas vadovaujamas Audingos Kvaselytės džiaugiasi turėdamas galimybę būti draugų būry ir galėdamas savo šokiu dalintis su jumis, mėlyje. Juk šokis daro gyvenimą gražesnį. Ar tiesa? Taip, tiesa. Mėlyje, pasitikime plojimais uteniškius. Jie jums šoks du šokius. Melnikas ir vakaruškas.
Na, o dabar jūsų dėmesiui kaimynai iš Jonavos. Varūna. Respublikinėse dainų šventėse, festivaliuose ir tarptautiniuose konkursuose vadovauja vadovė Gerda Mykolaitinė ir juos rengia, ruošia šiems visiems konkursams gražiems. Ir labai džiugu girdėti ir skaityti, kad 2018 metais kolektyvui suteikta pirma kategorija. Džiaugiamės už kolektyvą. Ir pati vadovė taip pat labai džiaugiasi galėdama pristatyti lietuvišką liaudies šokį mums, ukmergiškiams ir šio festivalio svečiams. Dabar kreipiuosi į jonaviškius. Ar jūs jau galite mums sušokti gegužinių polką?
šie kolektyvai Uteniškiai Levendra ir Jonaviškiai Varūna dar ne kartą pas mūsų malonumu atvyks į festivalį. Visada bus laukiami. Na dabar, mėgėjai, taip pat pasirodys toj pat scenoje mūsų bičiuliai abiejose visuose, aš manau, kad visuose mūsų festivalio ir pirmam, ir antram festivalyje dalyvavęs kolektyvas ir džiuginęs mūsų savo šokiais. Tai yra Visagino liaudiškų šokių kolektyvas Gervė. Kolektyvui vadovauja ilgametę patirtį turintis choreografas Rimvydas Cikanas. Gervė šokį mylinti iniciatyvių, entuziastingų ir energingų žmonių bendruomenė, kurios jungia meilė gyvenimui lietuviškam šokiui. Kolektyvas lietuviško šokio menas skleidžia ne tik savo mieste, kuriame dauguma švenčių neapsieina be kolektyvo dalyvavimo, bet ir pasirodydamas dainų šventėse, tarptautiniuose festivaliuose Lietuvoje ir užsienyje. Gervės šūkis – šok ir niekada nesustok. Jūsų dėmesio, mėlėji, klapdansas ir hakerių polka.
Na, o dabar, mėlėjai, aš norėčiau truputėlį atitraukti jūsų akutes nuo šių žalingų šokių ir sukinių ir trepsėjimų. Šiek tiek pailsinkit akutes, nes netrukus čia scenoje bus, na, vienintelis, ne festivalio dalyvis, bet linksmintojas jūsų visų širdžių, tai Pabaisko skyriaus liaudiška kapela Šilojas, kuriai vadovauja Marius Mikučionis. Kviečiame kapelėje į priekį ir prašome paklausyti dviejų gražių, puikių dainų. Kartu galbūt padainuoti ar palinguoti. Iš tiesų sveikinam nuostabius Eglūno kolektyvo narius su penktuoju gimtadieniu. Kai aš domėjausi, kas tas paslaptingas autorius yra Eglūnas, ten radau labai gražią mintį, kad tai yra kažkas šviesaus, gražaus, žavaus, ežūriško. Iš tiesų, žiūrint į jūs scenoje, atrodo taip lengva, paprasta, jaunatviška. Rodos, jūs mėgaujatės tuo, ką darote. Mes suprantam, kad yra didžiulis įdėtas darbas ir turus prakaitas. Tai ir linkime jums stiprios, geros sveikatos, tvirtos. Linkim saulės šviesos, darnos, širdžių šilumos ir daug, daug karštų plojimų. Trumpai, tai esam, kaip sakė, atvykę nuo Pabaisko apylinkių. Pačiame miesto pakraštyje prie Pašilės Šilo yra Varinės kaimas, kuriame dažnai daugiausia kūrėsi miškininkų šeimos. Tai pagrindą ir sudaro to krašto gyventojai. Labai džiaugiamės, kad prie mūsų prisidėjo, kai mes prisikvietėme savo vaikus, pakvietėme savo draugus ir dainuojame 2014 metų ir nuo to laiko mūsų kolektyvas tik tai gausėja. Ir kaip matome, scenoje stovime 3 kartus nuo jaunatviško veržlumo iki tvirtos išminties, tvirto išmintingumo. Norime padovanoti 2 dainas. Vieną romansą, o kitą smagesnę, pavargusi žemę. Taip kad kviečiame truputį nurimti, pasvajoti ir dovanoti savo mylimiems žmonėms romansą.
šiandien po renginio. Nu, aš norėčiau paklausti jūsų, ar jūs pamenat mūsų festivalio pradžią? Eina filmas apie Ukmergę, taip? Ir po filmo su žibintais gražiai, lėtai, eina į sceną gražių moterų būrelis. Aš tuomet nepristatinim, vat kaip tik pasakiau, taip ir išeina. Šiuo kartu be žibintų, bet su tokiom gražiom plokštelėm rankose. Gerbėmėjai, aš noriu tiesiog šiek tiek labai trumpai jas pristatyti. Tai yra puikios moteris, be galo mylinčios liaudės šokį. Na, mes visi stebėjome poras. Gražu, kaip pora šoka gražu. Bet šitas mielos moteris taip gražiai atrodo ir be poros. Ar ne taip? Na, taip. O kaip jos gražiai šoka, vadovaujamos ilgametės Ukmergės kultūros centro šokių vadovės Reginos Zabelienės. Na, yra kaip yra, bet joms sako gerai ir be poros. Na, tiesiog jūsų dėmesio, mėlėji, tu puikiai paruošti šokiai per gyrę girelę ir tamošius be kepurės. Vis tiek vyra įtraukia bent jau į pavadinimą.
aš šiandien tai tikrai daug prikalbėjau, prišnekėjau. Kaip sako aukštaičiai, prabočikit, jeigu ne ką pasakiau, jei kas ne taip, jei kažką įžeidžiu, nu, rodas gilieka, kaip neįžeidžiu, ale. Taip mes galvojam, kad viskas, kas labai gražu, ir tas kažkada baigėsi. Bet dar laukia mūsų du puikų šokiai. Bet prieš tai, mėlėji, labai svarbę norėčiau informaciją pasakyti, taip rimtai pasakiau, bet labai norėčiau sulaukti iš jūsų plojimų. Kam? Tai būtent mūsų šventės, mūsų šito festivalio susitikime prie Glūno rėmėjams. Nu, kur mes be jų? Kaip be jų padaryti gražesnę, o šiuo metu skanesnę šventę? Todėl labai prašau, mėlėjai, paploti mūsų rėmėjams, skaniesiems rėmėjams, Ukmergės rajono savivaldybei ir merui Rolandui Janickui, Ukmergės rajono vartotojų kooperatyvo direktoriai Angelei Andriukonienei, kuri niekada, niekada neatsakys, kada ten nueitų, ko paprašyti. O prašyti yra visada sunku. Pagodžiau save. Ir taip pat informaciniams rėmėjams, rajono laikraščiams, Ukmergės žinios ir gimtoji žemė, bei internetiniam portalui ukmergė.lt. Na ir žinome jums, kurie čia, kad ir gražus oras, atitraukėte nuo darbų kasdienių, nepagailėjote nei lėšų, nei sveikatos ir atėjot puikiai nusiteikę į šią gražią pavasarinę šventę, į šį gražų pavasarinį festivalį, susitikime prie Eglūno. Na, o dabar prieš jūs Eglūnas. Dar, mėlėjai, jums dovanoja vieną šokį, linksmą šokį. O antras šokis bus ypatingas, kaip ir minėjau, ypatingas šis festivalis, ypatingas tuo, kad tam paskutiniam šokiui, kurio pavadinimas apsukinis, sugužės visi šio festivalio šokėjai. Mėlėji, jūsų dėmesį Eglūnas, o po to visi festivalio dalyviai.
šokiai.